Kągi, treneris, sezonas pradėtas pergalingai. Kokios paties mintis apie tą pirmąjį mačą? Tai džiugu, kad pradėta pergalingai, to vietu ir sveikinimai komandai. Nebuvo pačios lengviausios rungtynės, teko ir pačiam daug nervų paukoti ir komandai. Bet svarbu, kad išlaikėm savo principus, iki pat galo vykdyt savo užduotis ir to pasukoji. Pavyko įmuštą pergalingą įvartį ir pradėti čempionatą tais trim taškais. Nes jeigu atsisukti rungtynės, kaip sakiau, nelengvos atgal, tai tikrai jautės, kad rungtynių pradžia nebuvo lengva. Tikrai žinojom, kad bus tas pirminis toksai pirmų rungtynių jaudulys, kuris yra turbūt neišvengiamas. Bet kaip matėm, su juo varžovai susidoro geriau negu mes. Pas mumis, taip sakykime, ir stiprus buvo ir per ilgai truko, kol stabilizavomės, bet tada perėmėm iniciatyvą. O iki tol ir varžovai ir galėjo ir nubausti, turėjo momentų, bet gerai sureagavom ir pavyko išvengti. O vėliau, aš manau, perimus tą iniciatyvą, pavyko atrasti tų situacijų prie jų vartų. Tikrai ir vartininkas daug kartų jos gelbėjo ir mums gal ne iki galo dar vis tiek tas toks pirmų rungtynių išsilaikė, atrodo kažkokia mini tampėlė visų rungtynių metu ir ne taip aštriai sužaisdom, ne taip šaltai su kamuoliu, kaip būtų galima, kur jau anksčiau galėjom rungtynės galbūt pabaigti kitaip. Tai būtent tos pirmosios 20 minučių, kurias kontroliavo Banga, lėmė, kad jie greičiau pamiršo tą jaudulį, apsiprato. Gal nu, tas ir jaudulio apsipratimas, jų kažkoks suvaldymas ar ko ir gaus, kad jie galbūt tą pirmas 20 minučių taip lyg turėjo ir momentų ir buvo agresyvesni link mūsų vartų. Kas buvo prie mūsų vartų, tai tik, sakykime, tom pirmom 20 minučių daugiau, o paskui jau tai pavieniai tokie keliaimai. Tai vat čia, bet viskas gerai, susitvarkėm ir toliau jau žaidimas vyko neblogai, dar tikrai ne mūsų potencialė, aš nebėjau su kiekvienom rungtynėm dar įsigerės ir tą bandysim jau padaryti artimiausius rungtynės. Linas Pilibaitis, veteranas, pakeltas nuo suolo, išėjo, padarė darbą. Tai, čia yra mūsų žmogus įvartis ir jisai išėjo ir padarė savo darbą. Jis yra išleidžiamas įmušti įvartį ir jis tą padarė. Būt ir komandos jaunimui toks atitinkamas, nuostabus pavyzdys. Linas visai komandai man visiems yra pavyzdys, nuo A iki Z, nuo taip, kad kada atvažiuoja treniruotis anksčiau, kada išvažiuoja, kaip jisai atsiduoda, tiek čianai, kaip koks jo yra visas požiūris, attitude visame kame, tai aš manau, jisai pavyzdys buvo ir bus dar ilgai visiems.